grata. Sveiki, čia žinių radijas eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien kalbėsimės apie garsiai Lietuvą nuskambėjusią knygą Prezidentas ir pranešėjas, kurią parašė bendraautoriai Dovydas Pancerovas ir Birutė Davidonytė. Na, iš tikrųjų, kas domėjusi, tai ta knyga yra, joje labai daug įvairiausių įdomių dalykų apie politikos užkulisius ir iš tikrųjų, skaitant ją, gali pradėti iš tikrųjų suprasti, na, žurnalistai gal kiek daugiau supranta, bet iš principo visuomenė tik tai gal iš nuogirdų jaučia, kokia politika gali būti nešvari, bet paskaičius knygą, tai iš tikrųjų pradeda atrodyti, kad jinai tiesą sakant tikrai nelabai švari ir kelia mažai liūdėsio pati politinė struktūra. Knygoje daug dalykų, daug įdomių dalykų aprašoma. Šiandien kaip tik pas mus laidoje ir yra knygos autoriai Dovydas Pancerovas ir Birutė Davidonytė. Sveiki. Labadiena. Tai kaip jaučiatės sukėlę audrą valstybėje? Škandalą. Nežinau, man atrodo, nežinau kaip Birutė, aš gal už savo pakalbėsiu. Tai aš jaučiuosi dar tai šiek tiek daužtas po knygų mugės, nes mes 4 dienas buvom Vilniaus knygų mugį, turėjom nemažą pasitikimą. Liko dar knygų, viską pardavė. Liko. Šiuo metu planuojam jau antrą tiražą. Jo, liko knygų, bet planuojam antrą tiražą, nes iš tikrųjų tie knygų mugės pardavimai yra tarsi tokia tendencija, kokia bus dinamika, kada knyga iškeliaus į knygynus, tai jinai istoriškai gera yra. Tai, pavyzdžiui, lyginant su kabinetu 339, kuris buvo tikras didelis bestselleris 2020 metais, tai yra tendencijos kol kas 2-3 times daugiau parduodama įvairiose platformose. Tai gal tas labiausiai... O kodėl jūs manote, kodėl šita knyga net labiau sudomino už Skvernelio kabinetą šitą knygą? Ar dėl to, kad prezidentas, ar dėl to... Nu, prezidentas visą laiką skamba, kaip čia, iš didžiai, tiesą sakant, ir tai vis tiek valstybės galva, netgi ne labiau negu premjeras turbūt, ar ne? Bet ar čia prezidento jūsų akimis, žiūrint, palietimas tai lemia, ar pati istorija, kurioje tikrai visko labai daug yra ir politikų veikimo užkulius, ypatingai saugumo departamento taip, dalykai, kurių mes, nu, ko gero, nežinojom iki to laiko. Labai sunku tikriausiai atsakyti. Prezidentas, aišku, personažas, valstybės vadovas, gal skamba galingiau negu premjeras, bet man atrodo, kad čia susidėjo daug dalykų į vieną, tai ir kabineto 339 prieš tai buvusio sėkmė, nes daug žmonių pas mus atėjo, sakė, mes skaitėm kabineto 339, mums labai patiko, dabar norim paskaityti ir šitą, ir kartu ir personažas, ir atsiliepimai, kurie buvo iš pat pradžių tokie labai geri, kaip tu pradžiai klausiai, ar kaip jaučiame sukėlę skandalą, tai realiai, kai mes rašėm knygą, mes nieko nesitikėjom, tu niekada net negali suprognozuoti. Aš prisimenu, Dovydas sakė, patikėčiau, jeigu parduosim 5000, patikėčiau, jeigu ir 50 000, nes... 100 000. Tu negali to prognozuoti, tu tiesiog rašai ir galvoji, pažiūrėsim, kaip bus, ir dažniausiai nesitiki nieko, jau darant tyrimus esi išmokęs nieko nesitikėti, nes jeigu turi labai didelius lūkesčius, dažnai gali ir labai nusivilti. Man atrodo, kad grįžtant prie to sėkmės, aš visgi manyčiau, kad tai, ką Birutė sakė apie kabinetą, tai yra pagrindinė priežastis, nes kabinetas 339 buvo parduotas dideliu tiražu, daug skaitytojų, bibliotekose buvo viena populiariausių knygų. Ir kaip mano vienas artimas bičiulis sakė, ta knyga ir tokios istorijos pakutena smalsumą, tai yra tu supranti, kad ta politika, kai išeina politikas į tribūną ir pasako gestikuliuodamas, kaip mes prieš laidą kalbėjom gestais, kad tai yra tik tai rezultatas. O ta tikroji politika, jinai vyksta net ne komitetų posėdžiuose, bet koridoriuose, kabinetuose užsidarius ir taip toliau. Ir kabinetas 339, kiek tai įmanoma, žurnalistinėmis priemonėmis pravėrė šitų kabinetų duris ir parodė, kaip tai vyksta. Ir tai žmonės suintrigavo. Ir tas nuo kabineto laikų likęs pažadas, turbūt jisai ir atvedė nemažą dalį skaitytojų prie šitos knygos. Ir mes irgi turbūt galvojam, kad ta knyga geriau turbūt parašyta negu kabinetas. Tai
tie žmonės, kurie atėjo suintriguoti kabineto, kaip laukdami kabineto tęsinio, jie neliko nusivylę. Ir tada jie skleidžia žinę, kad tai irgi yra įdomi knyga, ir tada visi kiti, kas laukia pirmųjų reakcijų, jie irgi eina pirkti. Tai aš manyčiau, kad tokia grandinėlė. Na, aš perskaičiau knygą ir nepaisant to, kas ten, sakykim, ką sako, bet iš tikrųjų, kadangi man kaip žurnalistui tenka dalyvauti nu, visuose tose chronologiniuose dalykuose, kurie vyksta Lietuvoje ir nuo gana seniai, tai aš iš tikrųjų galiu patvirtinti, kad na, daug dalykų, kurie ten aprašomi, iš tikrųjų vyko. Ir mano prisiminimuose tai pakankamai gyva ir tai nėra išsigalvoti dalykai. Nepasaka. Tai vat aš prie tos pasakos dabar šiek tiek norėčiau grįžti. Vis dėlto, kaip jūs vertinate prezidento reakciją, kalbėjimas apie tai, kad tai yra pasaka? Ir čia lydintis klausimas, tai vis dėlto, kaip jūs pavadintumėt savo knygą? Ar tai grožinė literatūra, ar tai yra vis dėlto dokumentinė literatūra? Kas tai yra? Ne, tai yra ne grožinė literatūra, politinė publicistika, kuri mes šitą tradiciją perėmėm iš amerikiečių. Amerikoje tokios knygos yra labai populiarios, apie kiekvieną prezidentą yra parašoma knygų, kur pasakojama apie politikos užkulisius, iš liudininkų pasakojimų, iš interviu, iš dokumentų ir taip toliau. Žurnalistai rašo tokias knygas, tai čia yra žurnalistinis tyrimas, žurnalistinis pasakojimas. Grožinės literatūros ten nėra, mes nieko neišsigalvojom, parašėm tai, ką surinkom žurnalistiniam priemonėm, kokią medžiagą surinkom. O kad prezidentas sako, kad čia pasaka, na tai žinot, premjeras Skvernelis kabinetą 339 vieni vadino mokslinę fantastiką, dabar prezidentas knygą apie save vadina pasaką, tai aš jau kavau, kad su Dovydu mes vis daugiau žanrų naujų išbandom ir išbandom, bet nu, čia toks klasikinis bandymas kažkaip diskredituotą knygą, matyt, nieko kito aš labai nesitikėjau. Aš tikrai tikėjausi, kad jis kokią vieną kitą savo vaizdingą metaforą panaudos komentuodamas knygą, nes knygoje yra aprašyta, kaip tos metaforos gimsta, kaip, kodėl prezidentas taip šneka, tai vat... Bet viena iš sužetinių... Tai yra knyga ne viena apie prezidentą. Prezidentas taip. Yra viena iš sužetinių linijų. Tai yra labai svarbi sužetinė linija yra pranešėjas ir labai svarbi sužetinė linija yra saugumo departamentas. Valstybės. Na, laikyčiau tai. Ten paskui kiti visi asmenys minimi, ten Bakas, tas pats Skvernelis, Gaižauskas, nu, daug visokių kitų asmenų ir ponas K, kuris man reiškia irgi įdomu, kas tai per daiktas yra, bet iš esmės man rūpi, na, tarp tų dalykų, ką aš sakau, kad daug dalykų man yra, ne dėl knygos, dėl to, kad aš tiesiog žurnalistas esu ir sakau, kad tai nesugalvota. Aš, pavyzdžiui, galiu klausti, bet pranešėjo mes niekaip patikrinti negalim. Vat pranešėjas, jisai kaip atsirado ir kodėl mes turim tikėti, kad jisai sako tiesą ir kodėl jūs tikite? Čia geras klausimas. Iš tikrųjų, mes tą istoriją pranešėjo susidomėjom dar vos jinai tapo vieša 2020 metų, ten buvo, man atrodo, vasario pabaiga, kovas, kada ponas Bakas pradėjo kalbėti, kreipėsi į Seimo valdybą, kad kažkokia valstybės saugumo užtikrinanti institucija kišosi į rinkimus, mums tai pasirodė labai įdomu, nes mes kaip tik tuo metu gyvenom vis dar kabinetu 339, buvo ką tik pasibaigę mūsų tyrimai apie Skvernelį ir žinodami šiek tiek Skvernelio veikimo metodiką mums ir tai, kad Bakas buvo Skvernelio štabe ir buvo artimas žmogus, mūsų pirminė tokia versija buvo, kad o gal tai kažkaip susiję su mūsų istorijom, bet netrukus mes supratom, sužinojom ir patikrinom, kad greičiausiai tai bus susiję su paties Nausėdos komanda, dėl to, kad sąrašai, kurie buvo tikrinti Valstybės saugumo departamente, yra tokie detalūs, kad niekas kitas išskyrus Nausėdos komandą negalėjo jų turėti. Tai va, tai vienas dalykas. Kalbant apie pranešėjo istoriją, irgi mes diskutavom, kad knyga be pranešėjo istorijos būtų gerokai silpnesnė, mažiau įdomi, ar ne, ir pranešėjo istorija vis tiek yra turbūt tas toksai pagrindinis varomasis varikliukas, įdomumas ir taip toliau. Ir kaip tu patikrinsi faktus, kurie yra apie visiškai slaptą organizaciją, Valstybės saugumo departamentą. Tai mes naudodami savo metodikas naudojame kelis metodus. Tai vienas dalykas paprasta elementari žurnalistinė taisyklė. Mes pasakojam, ką pasakojo pranešėjas jo lūpomis, jo citatos yra tai, ką jisai tvirtina. Tada ieškom žmonių, kurie dalyvavo tose istorijose. Ten yra daug tų istorijų, daug momentų ir tu gali surasti kiekvienam momentui kitų liudininkų ir žiūrėt, ar tie liudijimai sutampa.
Ir jeigu sutampa, mes tai rašom. Kitas dalykas, dalis tos istorijos yra dokumentuota dėl to, kad tai aiškinuose NSGK, yra paties pranešėjo dokumentinis kreipimasis į NSGK, yra kitokių viešų, iš viešų šaltinių gali rasti tam tikros informacijos ir patikrinti. Kitas dalykas, mes skambinom tiem žmonėm, kurie buvo tikrinti iš sąrašų, tikrinom ir tuos sąrašus savo žurnalistinėmis priemonėmis. Ir mums pavyko rasti keletą, sakykime taip, žmonių susijusių su valstybės saugumo departamentu, bet nesusijusių su pranešėjų. Ta prasme, kad tai nebūtų kažkokie jo bendražygiai, draugai. Draugai, ar nesuprasim. Bet jie matė, kaip ta istorija klostėsi, kokia buvo tos istorijos dinamika viduje. Ir iš viso to, ką mes surinkom, ir iš to, ką viešai kalbėjo valstybės saugumo departamento vadovybė apie tą istoriją, mums susidarė įspūdis ir pagrįstas įspūdis, manau, kad ta istorija verta paviešinimo ir sudėliojimo taip, kaip ji yra sudėliota. Čia kaip astrofizikoje, juodosios skylės niekas nemato, bet visi mato, kaip jinai veikia kitus kūnus ir iš to galima nustatyti dydį. Nu, dabar jau mato ir pačią juodą skylę, bet tiesą sakant, anksčiau tai matavimai taip buvo daromi. Nu, to, kaip veikia gravitacija juodosios skylės kitus kūnus. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, prezidentas ir pranešėjas. Tokia knyga šiomis dienomis daugiausia sulaukė dėmesio viešoje erdvėje ir jos autoriai Dovydas Pancerovas ir Birutė Davidonytė. Mūsų laidoje šiandien mes kiek spėsime apie tas visas siužetinės pagrindinės linijas pasikalbėsime. Pranešėja, šito istorijoje, na, visgi, pranešėjas yra vienas iš svarbiausių veikiančių asmenų, kuris supranta, kas čia dedasi, supranta turbūt, kad, na, daro darbą, kuris, nu, jisai daro kaip pareigūnas darbą, renka medžiagą apie aplinkas, apie prezidento aplinką ir taip toliau. Ir, bet kodėl staiga jisai nusprendžia, kad reikia kalbėti su žurnalistais? Jis pirmiausia kalbėjosi ne su žurnalistais, kalbėjosi, kreipėsi pagal įstatymus, kaip priklauso į Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetą, prašydamas pradėti tyrimą dėl, na, galimai neteisėto informacijos rinkimo, kitaip tariant, na, galima įtarti, kad Gitanas Nausėda arba jo komanda atėjo į VSD dar neturėdami jokių įgaliojimų ir pasiprašė, kad jų komanda būtų patikrinta ir, kaip sakė pats pranešėjas, mes išbalinom vieną iš kandidatų, nes kiti kandidatai nebuvo tikrinti, padėjom jam, išbalinom jį rinkiminėje kovoje, kad nebūtų kažkokios kompromituojančios informacijos žiniasklaida nerastų apie jį ir šalia jo esančių žmonės. Tai jisai apie tai pranešė, kaip pagal statymus ir numatyta, Seimo komitetų. Seimo komitetas visų partijų sutarimu 2020-aisiais tą tyrimą užgesino. Jokie atsakymai nebuvo visuomeniai pateikti. Mes kalbėjome su politikais, kurie sakė, kad na, artėjo rinkimai, visi skaičiavo, kaip čia yra geriau. Prezidentas yra labai populiarus, Seimas labai nepopuliarus. Tai ką čia dabar Seimas darys tyrimą prieš rinkimus apie tokį populiarų politiką. Ir visa tai buvo užgesinta. Ir tada mes, jau Dovydas gal gali papasakoti, kad kaip jis įkalbino pranešėją liudį. Tai, va, čia įdomus, tai gerai, nu, sakykime, tas galėjo ir pasibaigti, taip, ir pranešėjas, sakykime, nenorėtų kalbėti. Tai, va, kaip pačiam pavyko įkalbinti, dėl ko ir taip toliau. Man atrodo, sunkiausia užduotis šiuo atveju buvo iš viso prieiti prie pranešėjo, dėl to, kad tada atsiskleidžia jau jo dėl to, kad pasitikėti žurnalistais, jūs kaip nors davėte kokį nors priesaiką, kad neviešinsit jo pavardės, tikrai nepasakysit niekam. Man atrodo, sakau, svarbiausia yra buvo gauti tą telefono numerį arba ten kažkokį elektroninio pašto adresą ir dėl ko niekas nenorėjo tie žmonės, kurie pažinojo jį, kurie dirbo kartu su juo. Taip pat ir pono Bako, čia turbūt nepaslaptis, ir pono Bako mes prašėm, kad kažkaip jisai suvestų, bet niekas mums nenorėjo padėti dėl tos priežasties, kad visi, aš taip įsivaizduoju, visi bijojo
atskleisti pranešėjo tapatybę, nes tai yra įstatymų pažeidimas. Tai jeigu tu duodi to žmogaus numerį kažkam, tai tu tarsi atskleidi žurnalistui pranešėjo tapatybę. Ir mums pavyko iš esmės susisiekti jau tada, kai buvo įvykdyta ta vadinamoji valstybės saugumo departamento reforma, per kurią jisai buvo panaikinta valdyba, kuriai jis vadovavo ir jisai buvo priverstas iš esmės išeiti gatvę. Tai tada mums pavyko gauti telefono numerį. Ir nepasakysit, aišku, kaip? Gali tik pasakyti formą, kad per gimtadienį gavau nuotrauką su lėkštute tokio torto ir numeris jame buvo, lapukas su numeriu. Aha. Tai ten nebuvo jokių komentarų, bet aš supratau, kad paskambinti, kadangi žinau, kas siunčia, tai supratau, kad paskambinus turbūt atsilieps tas žmogus, kuris yra pranešėjęs. Ir aš paskambinau tam žmogui ir jisai nepasirodė man labai nustebęs, bet jiem buvo matyti netikėta, šiek tiek juokėsi, kai išgirdo mano vardą pavardę, nes turbūt, nu, aš nebejoju. Tiesiog neklausiu, bet net nebejoju, kad jisai skaitė mūsų straipsnius, nes mes tuo metu su Birute, dar dirbdami 15 min, rašėm apie tą istoriją ir bandėm išsiaiškinti patys, kas užsakė tuos tyrimus, tikrinimus turėjom, omeny valstybės saugumo departamentu. Tai va, tai su tuo žmogum pabendravom, jisai sakė pagalvos ir jisai kurį laiką galvojo, aš bandydavau vis priminti apie save, nu tiesiog tokia normali žurnalistinė taktika, tu vis parašai laiks nuo laiko, paklausi, gal jau žmogus apsigalvojo, nes tikrai dirbant šį darbą, tyriančio žurnalisto darbą, ne kartą yra buvo taip, kad žmogus kategoriškai atsisako su tavim kalbėti, bet pasikeičia kažkokios aplinkybės, jis pergalvoja, po pusės metų tu grįžti pas jį, po metų pas jį grįžti ir jisai apsigalvoja. Tai taip čia irgi buvo, jisai nusprendė su mumis kalbėti, pasikalbėti gyvai, sakykime taip. Tai mes pasikalbėjom gyvai šiek tiek, aš pristačiau mūsų su Birute tokį dar, nu tokį, neaišku, ne iki galo išbaigtą planą, mes svarstėm arba dokumentiką, galbūt daryti dokumentinį filmą, nes mes dirbam Laisvės televizijoje ir jau kūrėm keletą televizinės dokumentikos darbų, arba rašyti knygą, kas mums atrodė įdomiau, tai toksai mums artimas žanras, ir man atrodo, kad pranešėjai patiko ta idėja, ne kad jo istorija atsidurtų kažkokiam straipsnė ar greitam reportaže. Jo, plika istorija. Jo, bet kad su kontekstu. Į tam tikrą kontekstą, ar ne? Jo, kad būtų kontekstas paaiškinantis. Kad čia neverkia pranešėjas atsisėdęs, reiškia, oi, kaip man blogai ir mane įspyrė, bet iš tikrųjų, kad yra priežastis, dėl ko tai daroma, nes priežastis yra gana svarbi, tiesą sakant. Taip. Ir man atrodo, vėlgi, čia aš interpretuoju, jis taip nesakė, bet aš spėčiau, kad tai yra tam tikras jo gana drąsaus žingsnio, kuris iš esmės sugriovė jo karjerą, įprasminimas. Bet dabar sugriovė karjerą, kaip galima būtų pavadinti, nes tai, kad jis atsidūrė, sakykime, gatvėje, ar ne, po saugumo departamento reformų, ar tai, ką tai reikštų, nu, ten, kriminaliniam pasauliu, tai sakoma, ten, nukerta galus, ten dar kažką, tai maždaug. Kaip vat šitą pavadinti reikalą? Juk jeigu saugumo departamento vadovybė tam tikra prasme, na, jam liepia daryti tą tyrimą apie aplinką prezidento ir visą kitą, ir paskui nusprendžia, kad jis yra pavojingas, kad jis darosi pavojingas, kad jisai reikia kažkaip, taigi iš metus tu gauni tik tai dar didesnį priešą su žiniomis. Vat kaip tą suprasti? Nes jis buvo identifikuotas valstybės saugumo departamente kaip pranešėjas, jis pats prisipažino. Taip, jisai prisipažino. Nes suprato, kad tiesiog visi bus tikrinami, bus ieškoma to pranešėjo, tai ką čia laukti, kaip jisai sakė, ir kiti žmonės gali nukentėti dėl to. Galima paprašyti, kuriam laikui išeit, palsėt ir grįžt paskui. Nu, akivaizdu, kad jiems susitarti nepavyko dėl to, kadangi yra pranešėjo apsaugos įstatymas Lietuvoje, kuris draudžia daryti spaudimą pranešėjo, kitaip tariant, tu negali atleisti žmogaus iš pareigų, tu negali daryti kitokio spaudimo, ten mažinti atlyginimą ir taip toliau, yra numatyta daug priemonių. Realiai valstybės saugumo departamentų neliko nieko kito, kaip tik sakyti, kad mes darom reformą viso departamento, ir per reformą bus panaikintas tas skyrius, kuriame dirbo tas žmogus, kuriam jis vadovavo, ta valdyba. Nu ir tada jisai savaime netenka pareigų, nes kitaip teisė, tai atleisti jo iš darbo valstybės saugumo departamentas negalėjo pagal įstatymus. Ir va čia man yra toks vienas iš svarbiausių dalykų, kas toliau bus po knygos, todėl kad jeigu ta istorija taip ir liks su neatsakytais klausimais, tai kokia yra pranešėjų
ateitis Lietuvoje? Ar mes turėsim dar daugiau pranešėjų, kai žmogus štai praneša apie piknaudžiavimus vienos svarbiausių valstybės institucijų vadovybei? Seimas tyrimą užgesina, į klausimus neatsako, ta žmogus priverstas pasitraukti iš darbo ir atsiduria gatvėje ir tampa vos ne tokiu kaip toj bendruomenėj raupsuotojų, kad niekur negali darbo susirasti. Ir viskas, ir tai kaip tada kiti pranešėjai. Ir aišku, knygos vienas iš svarbesnių tikslų ir buvo įprasminti tą jo poelgį, kad jeigu Seimas nieko nedaro, tai bent visuomenė žinotų, kad tokia istorija yra ir kaip jinai vystėsi ir kaip jinai baigės. Nu, akilumas visuomenės čia yra gerai. Paskaičius galima susidaryti įspūdį, kaip kas vyksta, kurios institucijose padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime Persona Grata, Dovydas Pancerovas ir Birutė Dajudonytė. Šiandien pas mus laidoje garsiai nuskambėjusios knygos prezidentas ir pranešėjas autoriai apie istorijas, kurios galbūt tikrai nedaro garbės nei politikai, nei mūsų visuomeniniam gyvenimui, nei teisėsaugos institucijoms. Tai štai kaip. Jūs rašote, palaikant verslui ir slaptosiom tarnybom, prezidentas įsikūrė Daukanto aikštėje. Tai vis dėlto, toks susidaro įspūdis iš šitos frazės, kad prezidentas kažkieno galėtų būti projektas, ar nu, vat mes, kodėl aš taip klausiu, dėl to, kad nu, buvo partijų projektai, kaip palaikant, reiškia, vėl verslui ir ten dar kam nors susikūrė partijos, kurios buvo vadinamos projektais ir taip toliau. Tai nu, dabar, vat taip, kaip jūs rašo, tai man toks įspūdis, kad jūs laikote, kad prezidentas čia kažkieno projektas. Aš manau, kad prezidentas sėkmingai pasinaudojo tokiom paslaugom, kuriom patyrę politikai nesinaudotų. Aš manau, kad kitom partijom net nekiltų į galvą atnešti savo sąrašų į Valstybės saugumo departamentą ir paprašyti patikrinti, nes jie žino, kad tai yra prieš taisyklės, kad taip negalima elgtis tiesiog. Prezidentas šitoje vietoje sugebėjo pasinaudoti, sakykim taip, tarnybomis tikriausiai. Ir... O kodėl? O kokį jas turėjo sąsąją? Taigi, iki tol prezidentas nedalyvavęs politikoje, taip. Su, kiek atsimenu, su Joniškiu šachmatais ten nelošė ir taip toliau. Nežinau, kažkokių nebuvo užčiuopta kažkokių didelių draugysčių. Kaip taip galima ateiti ir vat staiga sakyti, nu kas čia, uabas, kur pardavinėja paslaugas? Tai va čia ir yra pagrindinis knygos klausimas, į kurį labai norėtųsi, kad atsakytų arba parlamentinis tyrimas, nes būtent jie gali apklausti visus žmonės, pas juos privalėtų ateiti į apklausą žmonės ir atsakyti į klausimus. Nes prezidentas dabar sako, kad čia nieko tokio nebuvo, bet akivaizdu iš visų liudijimų, kad na, taip turėjo būti, kad būtent ir ponas Jauniškis būtent po šito patikrinimo, sakykim, taip praėjus, kai Gitanas Nausėda tapo prezidentu, praėjo maždaug pusę metų, buvo paskirtas antrai kadencijai prezidento valstybės saugumo departamento vadovų. Čia galima laikyti, kad sutapimas, bet vis dėlto, vat įdomiai, Birutė pradėjo, o Dovydai, vat kalbant toliau, kodėl didžiosios partijos šiek tiek pradėjo apie tai, kad jos maždaug nesinaudojo tokiu keliu, bet kas, kaip sakoma, visi keliai, jeigu įmanomi, galimi keliai, kodėl jiegi turėjo kandidatus per prezidento rinkimus, rimtus kandidatus turėjo ir Skvernelį turėjo ir Šimonytę partijos ir tai buvo, nu, gyvenimo mirties klausimas, nėra Grybauskaitės jau rinkimuose, tu gali jau, kaip sakoma, rimtai dirbti. Ir, tai buvo šis pagrindiniai kandidatai. Tai. Skvernelis, Šimonytė ir Nausėda. Ne? Ir buvo aišku, kad kažkurie du iš jų bus antrajame ture. Tai man atrodo, kad tai labai geras ir svarbus klausimas ir aš pagalvojau, kad kiek mes su pastaruoju metu su Birutė dalyvavom laidose, mes niekad neakcentavom vieno dalyko. Nes ir pastebiu ir socialiniuose tinkluose tarp tų ten šimtų komentarų, kurie yra apie šią knygą, kartais pasitaiko tokiu, tai kas čia blogo, kad kažkas pasitikrino. Tai žiūrėkit, man atrodo, kad labai šitoj vietoj svarbu suprasti pačią logiką ir sistemą. Jeigu tu tikrini plakatų klijuotoje Jurbarke, ką tu iš to gauni? Tarkim, kandidato X plakatų klijuotojas Jurbarke yra Z
Rusijos agentas. Kodėl Jurbarke? Nes taip buvo čia, tikrai. Ta prasme, vienas, ten tarp tų tikrintų žmonių buvo plakatų klijuotojai, savanoriai, tie, kurie parašus rinko. Ta prasme, žmonės, kurie nieko bendro su didžiaja politika neturėjo, tiesiog darė regionuose tą techninį darbą. Tai jeigu plakatų klijuotojas yra Rusijos kadrinis karininkas, agentas, ar ne, ką jis gali padaryti kandidatui X? Ką jis gali padaryti? Plakatą kryvai užklijuoti. Gali. Aukštin kojom gali. Gali aukštin kojom plakatą užklijuoti, gali ūsiukus kažkokius nupiešti. Bet turiu omeny, kad kandidatas, ką jisai daro per rinkimus, prisistato visuomeniai. Jo tikslas laimėti rinkimus. Kada kandidatas X laimi rinkimus, bet dar nėra prisiekęs, yra galimybė, kad tavo aplinka esanti tuo metu tame pereinamajame laikotarpyje, kai tu laimėjai rinkimus, bet dar neprisiekiai, yra galimybė pasitikrinti savo aplinką legaliai. Tik tai yra esminis reikalavimas. Tas žmogus, kuris yra tikrinamas, jis turi pateikti sutikimą. Tai tarkim, jeigu aš laimėjau prezidento rinkimus, turiu kažkokią komandą iš 10 žmonių, noriu pasitikrinti, ar visi tie žmonės, vat, aš jų šiaip nepažinojau gyvenime, bet va dabar mes einam bendru politiniu keliu, aš noriu juos pasitikrinti, aš gaunu jų sutikimus ir kreipiuosi tada į specialiasias tarnybas, jos jį patikrina. Kada aš jau prisiekiu kaip prezidentas, kaip kandidatas X prisiekia kaip prezidentas, jis yra tikrinamas, nes tokia yra procedūra, jis turi omeny jo aplinka. Visi žmonės, kas dirbs su juo, bus patikrinti pagal tiesiog egzistuojančią sistemą. Kitaip ir nebus. Turiu omeny, kad tikrinti šitame pirminėme etape, kada vyksta rinkimai, plakatų klijuotojus, nebuvo valstybės nacionalinio saugumo interesas. Nes net ir infiltruoti agentai, plakatų klijuotojai, jie nieko negali padaryti. Kandidatas valstybės paslapčių nežino. Sprendimų valstybė jautrių nepriima. Vienintelis tikslas buvo, kaip Birutė ir sakė, ir kaip pranešėjas ir sakė, išbalinti vieną kandidatą. Nes tie žmonės buvo tikrinami visų pirma pagal tai, ar jie ten padarė kokių teisės aktų pažeidimų, administracinių pažeidimų, ten, nežinau, girtas už vairo, ar smurtas artimoje aplinkoje. Kaip sakė pranešėjas, Rusijos agentų ten net nebuvo tame sąraše, arba ten žmonių, kurie susiję su priešiškom valstybėm. Ten buvo PR-inis tikslas. Valstybės saugumo departamentas, kitaip tariant, sudirbo PR-o komandoje vieno iš kandidatų. Ir aš klausiausi Skirmanto Malinausko komentaro, kuris buvo Skvernelio štabo komunikacijos atstovas tuo metu, šitą temą ir sako, įsivaizduokit, jeigu vienas kandidatas turi galimybę išsibalinti ir pasitikrinti nuo galimų skandalų, o kiti kandidatai neturi. Kaip tai paveikia pačius rinkimus? Išsibalinti žodis čia yra labai aktualus, tarp kitko išsibalinti, jisai gali reikšti šiek tiek daugiau, nes nu, jeigu tu neturi dėmių, tai nėra ką balinti. Jūs tarsi sakote, kad ar čia buvo ką balinti, gal tiesiog pasitikrina, ar turi dėmių, ar ne, gal čia jokio kriminalo. Bet tai va būtent, išėkit, valstybės saugumo departamentas yra nacionalinis saugumo užtikrinanti institucija. Tai čia da jo, atskira kalba tai dar apie tai. Didžiulis mechanizmas su galingais įrankiais, kuris turėtų apsaugoti mūsų valstybę nuo išorės grėsmių, na ir vidinių grėsmių, ar ne? Tai kada šitos mašinos visos pajungiamos tam, kad išbalintų vieną kandidatą nuo kažkokių nu, pjerinių grėsmių, tai ne tam sukurta šita mašina, jinai naudojama ne pagal paskirtį. Ir kaip tu klausi, ar buvo dėmių, tai tas jie tikrino ne tik komandą, bet ir verslininkų, Seb banko ypatingų klientų vakarienės šventinę sąrašą. Tai buvo verslininkai, kaip galima įtarti, pas kurios Nausėda prašė, Nausėdos atstovas iš banko irgi vienas, prašė paramos, prašė paremti rinkimus. Ir prieš tai jie norėjo pasitikrinti, ar tokie verslininkai maždaug gali remti. Tai ten buvo įvairių verslininkų, kurie nu, ir viešo erdvėje yra žinomi dėl savo visokių kontroversijų, tie verslininkai galiausiai nerėmė. Čia toks dar, toks, kaip čia, think tankas, toks dar, tai kaip ten dabar prie partijų yra centrai, smegenų kūrėmi, tai čia saugumo departamentas, kaip smegenų centras dirbo, kuris gali pasižiūrėti, kas gali, kas negali, ten, vat, nu, šitie gali duoti pinigų šitien. Kaip sakė ponas Jauniškis, pranešėjas cituoja pono Jauniškį, sakė, tai aš tad, kaip čia man sako padaryt, aš tada jam pasakysiu, kurie yra geri, kurie blogi. Bet vis tiek, jūs negali tokios daryti prielaidą, ar gali daryti prielaidą, kad, nu, tiesiog,
buvo kažkoks, mat, saugumo departamento istorija, jeigu jinai tokia yra, kaip jūs aprašote, nu, aš galėčiau, aišku, čia visai sakyti, nu, gal aš abejoju, tiesą sakant, bet jeigu jinai buvo, jinai tikrai garbės nedaro, bet nes jinai dar tokį demonstruoja momentą, kad galbūt įsivaizdavo žmonės, kad vis dėlto Nausėda tuo metu turėjo didžiausius reitingus, vienas iš turbūt stipriausių kandidatų buvo iš tų, kurie ten buvo, ir taip toliau, tiesiog, nu, jūs susiminė, paprašė ir ten tiesiog saugumo departamentas paprasčiausiai, ai, nu, bus gal prezidentų ir paskui čia turėsim reikalų mažą kas, nu, vat, toksai, be didelių interesų, bet kaip jūs įsivaizduojat, turėjo atsakyti, ką turėjo, sakykime, tokį norą, jeigu jis ir buvo vėlgi, saugumo departamentas, kaip turėjo sureaguoti į tokį prašymą, pavyzdžiui? Kad tai yra neteisėta, tą pasakė ir ponas Jauniškis, kad jeigu kandidatas būtų to prašęs, tai būtų neteisėta veikla. Mm. Tai, manau, tiek ir būtų užtekę. Jeigu tai yra neteista pagal įstatymus, departamentas tokio prašymo vykdyti neturėjo. Bet kaip aš supratau, departamentas jie paskui sakė, kad vis dėlto jie visus tikrino. Galima šituo suabejoti, ar tikrai visus jie tikrino. Pranešėjas sakė, kad nebuvo tikrinti visi kandidatai, ir, o jis vadovavo tokiai valdybai, kai be jo žinios nebuvo galima patikrinti kitų kandidatų. Jis ir užsiėmė jo vadovavimo valdybą šitų darbų. Kitaip tariant, jeigu būtų visi kandidatai tikrinti, jis būtų apie tai žinojęs. Mm. Tai jis teigia, kad nebuvo tikrinti kiti kandidatų štabai. Kitų kandidatų štabai, tiek Šimonių, tiek Skvernelio, lygiai taip pat sakė, kad jie nepajuto jokių ženklų, jokių pokalbių, nieko, kas surodytų, kad jų štabai buvo tikrinti. Žiūrėkit, čia labai paprasta. Valstybės saugumo departamentas gavo, nu, tiksliau ten, sakykime, pranešėjai buvo pavesta tikrinti tris sąrašus, kuriuose ten buvo turbūt apie 100, virš 100 žmonių bendrai sudėjus per visus sąrašus, ar ne? Ten buvo, kaip ir kalbėjom, nuo garsių verslininkų, kurie galėjo tapti rėmėjais, iki plakatų klijuotojų Jurbarke. Tokius sąrašus, akivaizdu, aš esu įsitikinęs tvirtai, tai, sakykime taip, iš tokią nuomonę susidariau iš tų faktų, kuriuos mes išsiaiškinom žurnalistinio tyrimo metu, kad tokius detalius sąrašus galėjo turėti tik tai Nausėdos artimiausia komanda. Tai yra žmonės, kurie buvo arba pats Nausėda, arba jo komanda artimiausi žmonės. Tai jeigu būtų buvę tikrinti visi, ar ne, taip kaip tai tvirtina, tai tikrai Šimonytės, Skvernelio ir kitų kandidatų štabai būtų irgi sulaukę tokių prašymų paduoti tokius detalius sąrašus. Bet jie sako, kad nieko panašaus jų nebuvo prašoma ir nieko panašaus nebuvo klausiama. Tai akivaizdu, kad galima pagristai teikti, kad to nebuvo greičiausiai. Kaip apibendrinta jūs apibūdintumėt tų žmonių, kurie šito istorijoje, sakykim, dalyvavo, kurie, nu, tikrinamieji, pavadinkim taip, ar ne, kaip jie jaučiasi? Nu, vis tiek, jeigu, pavyzdžiui, kažkasgi buvo komandoj, ir dabar tarsi, nu, kažkaip tarsi, kaip tave tikrino dabar. Man aš vaikštau sakyt... savo kojomis, bet jau mane kažkas patikrino. Dalis tų žmonių, jie tokie sumišę buvo, tokie net nežinojo, kaip vertinti, bet man šiaip įdomu, ir aš to nežinau atsakymo, kaip jaučiasi tie verslininkai. Ta prasme, tu esi, ten nežinau, kažko pasiekęs versle žmogus, į kurį planuojama kreiptis paramos. Tik planuojama, galbūt ten nebus kreipiamas. Ir tave tikrina valstybės saugumo departamentas. Tai koks tavo interesas paskui dremti tokį žmogų, kuris tavim nepasitikė, kuris prieš tai tave tikrina valstybės saugumo departamente, ar tu ten neturi kažkokių sąsojų su kažkuo. Nežinau, man tai nežinau, kaip jaučiasi tie žmonės, bet sakykim taip, gal svarbu irgi akcentuoti, grįžtant prie jau nenuomonių, bet faktų, kad tie žmonės, visi tie ten virš 100 žmonių per visus sąrašus, jie nežinau, bent mums nei vienas nesakė, kad būtų davę sutikimą. Jie nežinojo apie tai. Tai yra labai svarbus dalykas. Nežiūrėkit, kai kartais yra painiojama, kai tu tampi, tarkim, prezidento patarėjų arba eini į prezidento komandą ir tave tikrina pagal procedūras, tu duodi sutikimą, kad tu būsi tikrinamas. Tu sutinki, tu žinai, kad tu būsi tikrinamas. Šiuo atveju žmonės buvo tikrinami be jokio sutikimo, be jų žinios ir, tiesą sakant, be jokio teisino pagrindo ir be jokio moralinio pagrindo. Žodiniu pavedimu tiesiog. Taip. Gerai, tai dar grįžtant, Birutė, kas jūs pačius šokiravo šioje istorijoje, jeigu taip, nes vis tiek, tikrai labai daug klausimų, bet mes čia visų nespėsim, man tiesiog taip. Įdomu jūsų pačių refleksijos apie tai, kas vat, nu, tiesiog rašant ir taip, o, nu, taip jau čia visai. Tai visa pranešėjo istorija buvo tokia, VSD istorija.
Pranešėjo likimas tikriausiai labiausiai šokiravo. Ta prasme, ką aš jau minėjau apie... O ką reikia dabar pranešėjas, jūs žinote? Mes žinom, taip. Bet jis neaugina ten dabar serbentų kur nors miškuose. Ar jis turi darbą? Turi. Turi darbą. Kodėl serbentų nežino? Jo, bet pats likimas žmogaus, kuris oficialiai gauna statusą ir na, aš prisimenu diskusijas valstybei, kai Seimas priiminėjo pranešėjo apsaugos įstatymą ir buvo labai daug diskutuojama, kad jau dabar mes turėsim daug pranešėjų, kurie iš institucijų vidaus praneš apie negeroves ir mes juos apsaugosim. Tai šita istorija, tai buvo tikriausiai, šis pranešėjas tapo tikriausiai garsiausių ir na, vienu iš pirmųjų pranešėjų Lietuvoje ir jo niekas neapsaugojo taip kaip žadėjo. Šiaip... Nu, kol kas dar neaišku, kaip baigs šita istorija, tai turbūt irgi, vat, kaip tu ir sakėjai pačioj pradžioj, kad tai šitos istorijos baigtis yra ir apie pranešėjo institutą. Dėl to, kad mes Lietuvoje pranešėjo tokios tradicijos, tai yra žmogaus, kuris eina prieš galios centrą, matydamas, kad galios centre vyksta negeri dalykai, rizikuoja viskuo ir praneša apie negeroves. Tai yra ne žmogus, kuris tarnauja sistemai kažkaip, bet žmogus, kuris eina prieš galios centrą ir nelegalius dalykus. Jisai rizikuoja, jisai meta savo kūną prie šitą galios centrą. Tai, nežinau, vakaruose Amerikoje yra pilna prikurta filmų apie tokius žmonės, jie tampa tam tikrais pavyzdžiais visuomeniai, kad jeigu tu matai, kad kažkas elgiasi, kažkas naudojasi, išnaudoja valstybę savo asmeninėms reikmėms, kažkas naudojasi sistema savo asmeninėms reikmėms, kažkas bando apgauti ir manipuliuoti sistemą, tai tavo drąsa, sakykime, pasipriešinant tam, ji yra įvertinta. Tai kol kas, manau, vienintelis per visus šituos kelerius metus, iš esmės pranešėjo istorijoje, kiek yra, turbūt 3 metai. Nu, turiu menį 5 metai įvykį, nuo įvykių pradžios, bet pačiai pranešėjo istorijoje 3 metai, tai turbūt vienintelis toksai deramas atpildas yra vat, šitų pastarųjų savaičių diskusijos apie jo poelgį ir turbūt toksai tam tikras matyti visuomenės palaikymas. Po jūsų knygos apie kabinetą 39 Skvernelis, berods, jeigu aš neklystu, kreipiasi į teismą, ar ne? Ir kaip jūs manote, galėtų taip atsitikti ir su šita knyga, pavyzdžiui, sakykime, nežinau, saugumo departamentas, prezidento tarnyba, ar pats prezidentas kažkaip gali inicijuoti tokį kreipimąsi, kaip man? Mes visada esam pasiruošę, laimėjom teismą ir dėl šešėlio kabinete 339, nes premjeras buvo nepatenkintas ne knygos turinio, kad jo šešėlis naudojamas ant viršelio reklamoje. Tai pažiūrėsim, aš kažkaip nesijaudinu per daug dėl teismų, aš manau, kad mes, jeigu tokie bus, mes apsiginsim. Dovydas vakar kalbėdamas televizijos laidoje sakė, kad jis netiki, kad tu netiki, kad gali prasidėti, sakykime, tyrimo Seime, nors, pavyzdžiui, man atrodo, kad gal ir gali visai prasidėti iš to, ką sako Seimo pirmininkė ar ten premjerė, kad jiems kelia čia klausimų įvairiausių. Kodėl toks skepticizmas čia? Gal toks, nežinau, ar labai skeptiškai neskambėjo laidą. Nu, tas atrodo, kad nu, darėm darbą ir čia, nors banga ne, aš, tai yra. Aš nejaučiu absoliučiai jokio, jeigu ta prasme jie nieko nepradės, aš nejausiu jokio nusivylimo profesinį. Nes mes ne dėl to dirbam. Jo, mes savo darbą padarėm ir aš turbūt galim taip sakyti, aš didžiuojuosi tuo, ką mes padarėm, kaip mes sudėliojom tą istoriją, kad ta istorija buvo aiški žmonėms, kad ji buvo perskaityta taip, kaip mes ir norėjom, kad jinai nuskambėtų, tap turi menį ne garsą, bet faktus sudėliojama, kad žmonės suprastų kontekstą, koksai buvo, kokia buvo tos istorijos dinamika. Mes savo darbą šitoj vietoj padarėm. Taškas. Dabar kalbant apie visas komisijas, savaime suprantama, jeigu manęs kas nors klaustų, ar reikia tirti Seime ar dar kažkur kitos institucijos, aš sakyčiau, kad reikia dėl to, kad liko neatsakyti labai svarbus klausimai. Ir galima galvoti apie pranešėjo istoriją kaip tokį konkretų įvykį,
ir ten kitus konkrečius įvykius, bet galima pagalvoti ir apie visą, sakykime, mūsų nacionalinio saugumo sistemą, dėl tos priežasties, kad aš iki 2009, ten 20 metų, kada sužinojau apie pranešėjo istoriją, nuoširdžiai buvau įsitikinęs, kad šių dienų Lietuvoje, NATO valstybėje, Europos Sąjungos valstybėje, kur yra naudojami tikrai galingi analitiniai įrankiai, informacijos rinkimo įrankiai, šio laikiški, kad mūsų žvalgyba veikia visiškai kitaip, negu buvo ten, nežinau kada, ten 2000-aisiais ar ne, kai buvo tų visokių istorijų apie prekybą informaciją ir panašiai, ir manipuliavimą politikais. Aš nuoširdžiai galvoju, kad tokių dalykų, jeigu ir yra, tai jie yra kažkokie tokie nekeičiantis politinės vagos, bet dabar akivaizdu, kad informacija yra naudojama kaip prekė. Vien iš šitos istorijos, o kiek dar tų istorijų yra nežinomų, kiek pareigūnų tiesiog buvo išmesti į gatvę ir netgi pranešėjęs, aiškindamas savo motyvaciją, jisai sako, kad buvo tam tikras kontekstas, dėl ko aš pradėjau abejoti vadovybės veiksmais, ar ne, ten buvo, padaryk tą tyrimą apie šitą kitos institucijos, kitos žvalgybos institucijos Lietuvoje veikiančios pareigūną, nes jis dirba rusams, o tada, o kodėl jis dirba rusų? Ai, nedaryk tiek to. Ta prasme, kad su informacija, jautria informacija ir galingais įrankiais elgiamasi savo nuožiūrą siekiant asmeninės naudos. Tai man atrodo, parlamentinis tyrimas galėtų atsakyti visus šituos klausimus ir galbūt padaryti kažkokius sisteminius pokyčius, kurie paverstų mūsų visą šitą sistemą nacionalinio saugumo šiek tiek modernesnė. Jeigu Seime veiktų tokia komisija, pradėtų veikti ir kviestų jūs, kiek jūs informacijos atskleistumėt apie, pavyzdžiui, tai, nu, apie visą tą jūsų tyrimą, kuris čia vyko, daug turite dar ko nepasakyta ir ką galėtumėt atskleisti, ar tiesiog, nes nu, greičiausiai ir jums tektų sudalyvauti tokiu. Nu, aš tikiuosi, kad mums netektų sudalyvauti, mes esam vis tiek, ta prasme, mes gi nesam pirminis šaltinis istorijos. Mes visą informaciją, kuri buvo svarbi istorijai, kurią mes surinkomės, ją paviešinom. Nes toks mūsų darbas, mes pirmiausia visuomeniai pasakojom istoriją kaip žurnalistai, ne Seimo nariam, ne politikam. Seimo nariai ir politika yra visuomenės dalis, jie gali pasimti istoriją, į ją reaguoti. Tai mes tą istoriją paviešinom. Ar mes galim patikti kažkokios papildomos informacijos? Visą laiką po istorijos kartais atsiranda ir papildomų liudijimų ir liudininkų, kurie irgi kažkas Seime nebuvo apklausti, galbūt yra svarbus tyrimui, tai gal mes patys papildysim anksčiau ar vėliau šitą istoriją. Be abejo, bus sakančių, kad tai yra politinis užsakymas, kad tai yra... Jau yra sakančių. Yra sakančių, aš negirdėjau dar, bet nebejoju, kad tokių bus ir ką jūs į tai? Ką tai visą laiką tą patį sakydavo. Visą laiką, kai tu darai žurnalistinį tyrimą, kita pusė, nesvarbu, ar tai yra politikai, ar kažkokia politinė jėga, ar nežinau, ar tolimųjų reisų įmonės, ar dar kažkas, ar ligoninėse... Vadovai. Ligoninių vadovai, jie visada sako, kad tai yra kažkieno užsakymas. Jie taip masto tokiam kategorijom. Tie žmonės, kurie elgiasi nesąžiningai, jie masto tokiam kategorijom, kad kažkas paviešinęs jų negerus darbus, jisai veikia pagal kažkokį užsakymą, tai yra kvailystė, nes knygą parašyti trunka, nu nežinau, mes šitą rašėm metus, bet turbūt jeigu sudėtume galvojimą, kalbėjimąsi su žmonėm, tą tokį planavimą, tai turbūt užtruko, nu realiai vis tiek kažkuria prasme knygos sėkla yra 2020 metų kovas, kada prasidėjo ta pranešėjo istorija. Tai mes tada kažkaip sudėliojom, kas laimės rinkimus, kas nelaimės rinkimus. Nu, čia kvailystė. Taip sakant, pataikyt, kad būtų ne rinkimai arba ne kadencija. Būtent, kino, nors... tai Lietuvoj pataikyt, kad nebūtų rinkimai, tai tada tu negali leisti jokių knygų. Dėkui jums, Dovydas Pancerovas, Birutė Dajudonytė, knygos prezidentas ir pranešėjas autoriai. Ačiū, kad atvykote, kiek spėjom, pakalbėjom, dar matyt, daug čia tų klausimų kils tiems, kas skaitė. Laukiam naujų kvietimų. Ačiū jums. Dėkui, kad atėjote, iki kitų kartų. Iki. Persona grata.